tik tai, kad mokykla turi aktyviai kištis į procesą. Ir ne tik į patį procesą, nu, taip į procesą galima sakyti, kad atpažinimo aukų, pastebėjimas sudėtingesnių situacijų, vis tik mokykla šiandieną jinai labai šone stovi, matom, ir nenori prisimti atsakomybės. Na ir pradėjome vis tiek savo aptarimą dėl pagalbos, tai stipri psichologinė pagalba, kas irgi atrodo labai logiška, kad nusikaltimų aukos jos turi gauti pagalbą, kad jos galėtų prabilti, kad jos galėtų gyventi toliau. Čia netikėtai tą įkišau, tai aš biškį peršauku. Toliau buvo labai įdomus teisėjos pastebėjimas ir manau, kad visa grupė paskiau, kadangi pirmoji grupė pas mus buvo brandolys teisėjų, tai buvo labai įdomus pastebėjimas, aš net pati savo šitą užsirašiau, kad taip ruošti auką, kad jinai iš aukos į lyderį. Į lyderį ta prasme, kad jinai valdo pati savo situaciją. Pataisykit, jeigu jūs kažką kitą turėt galvoj. Būtent, kad jie gali padėti suvokti, kad jinai, jos rankos yra procesas, kad jinai yra neauka, o šiuo atveju jinai gali prisidėti prie tinkamo tyrimo, prie teisingų parodymų davimo, ar ne, ir padėti teismui, padėti tyrimui, galiausiai padėti pasiekti teisingumą. Kad reiškia, padėti suvokti, kad jinai yra neauka, o jinai kontroliuoja procesą ir iš to proceso gali išėti iškeltą galvą, psichologiškai paruošti. Tai, ką jūs sakot, man asmeniškai, bet tiek metų pradirbus ir mano kolegė čia yra, mums tai yra, na, tiesiog medus, tai ką jūs sakot, nes praktiškai mūsų visos pastangos yra nukreiptos į tai, kad tas teisminis procesas, aišku, visi norim to teisingumo teisme, bet jis dažnai turi tą psichologinę prasme, kad žmogus pasijunta nebe ta šiukšlytė, kurią spardė, su kuria santykiavo, kas norėjo ten 20 kartų per dieną, bet jis yra visuomenės narys. Ir jeigu prieš ją padarytas nusikaltimas, jinai taip pat gauna tą teisingumą. Tai yra neapsakomai, svarbu tikrai tai lūžis. Lūžis santykiuose mes net pastebim, kad kai jinai padaro va šitą lūžį, jis aišku ne iš karto, jis po truputėlį su daug atkritimų, tačiau tada žmogus jisai net ir savo asmeniniam gyvenime visiškai pasikeičia. Nustoja save žaloti, pradeda, na, priema pozityvius sprendimus dėl savęs ir dėl savo vaikų. Čia yra labai stipru, aš manau, kad to reiktų neužmiršti. Na, kas irgi man buvo labai, labai asmeniškai labai malonu girdėti ir smagu, tai maksimali pagalba teisminių procesų metu. Tai, kaip suprantu, nuo pačios pradžios, ar ne, kaip tas pareiškimas, kuris, nežinau, kodėl tai prokuroras kalbėjo, kad jo nereikia šiaip, tai tikrai negirdėta situacija, kad nereiktų pareiškimų, šiaip jis reikalingas ir jis egzistuoja. Čia greičiausiai buvo kalbėta apie civilinį procesą dėl santokų, to nutraukimo, kur prokuroras gali būti pasakyti. Nes šiaip aš nesugirdėjau, kad nereikia pareiškimo. Bet reiktų pasitikslinti, ką jis turi galvoj. Bet nuo patos pačios pradžios iki pačios pabaigos ir kai jau apkaltinamasis arba išteisinamasis nuosprendis ir pasinaudoti būtinai žalos kompensavimo fondų, kas irgi yra labai stipru, ir nepalikti aukų vienų ten tvarkytų dokumentų, kurių tikrai pakankamai yra daug, jos nesusitvarko, bet padėti joms ir praktiškai tai irgi yra jų teisė. Na, dar kitaip tai buvo performuota, kad realizuoti visą teisinę bazę, išnaudoti egzistuojančią teisinę bazę. Na ir paskui mes pradėjome truputėlį smulkintis, ta prasme smulkiau žiūrėti situaciją, vėl kalbėjome apie vaikų teisų apsaugos tarnybų darbą, kad praktiškai nematome tos pagalbos, ypač jeigu tai yra vaikai, tai vis tik tai stiprinti ir reikalauti šitų tarnybų, kad jos atliktų savo pareigas. Paskui vėl sugrįžome į savivaldybių lygmenį ir vis tik matome, kaip gražiai Julija pasakė, kad yra esminė savivaldybės rolė. Praktiškai, žiūrėkit, auka gyvena kažkurios tai savivaldybės teritorijoje, nusikaltimas įvyko kažkurios savivaldybės teritorijoje. Praktiškai savivaldybė yra šeimininkas visos situacijos ir mes matome tą esminę rolę, kad jinai turi ne kažkam tai labai ten deleguoti ar stebėti, bet jinai turi būti aktyvi. Na ir paskui girdėjom labai tokių įdomių minčių, dar vėl šoktelėme į nacionalinį lygmenį, tai švietimo ir mokslo ministerija vis tik tai, jinai negali likti kaip šiandieną, nežinau, kiek jūs tai žinote, bet mes matome, kad
Na, mes kiek metų rengėme kažkokius mokymus, tam konferenciją, diskusijas, niekada, niekada niekas neatėjo šitos ministerijos. Tai irgi tam tikras iššūkis, ir, o galbūt mes jų nesuprantam, galbūt jie mūsų, bet tai yra neįtikėtina, kai mes sakom, o kodėl mokyklose nekalbame apie priekybą žmonėmis. Ir mums sako, kaipgi kalbama, visi vaikai skaito dėdės Tomo trobelę. Tai, na, va, daug, žinau, va, tokie mūsų dialogai vyksta su šita ministerija. Buvo pasiūlyta labai gražiai iš kolegės vienos, kad informaciniai užsiėmimai jaunimui, kai jaunimas jaunimui, tai daugiau ar ne, bet toks galėtų būti pasiruošęs jaunimas, net partijų, visos partijos turi savo jaunimo skyrius ir aktyvesnės partijos, kurioms rūpi, galbūt kas bus su jaunimu, jie eina ir įvairiomis formomis dirba su jaunimu. Na ir paskui turėjom pasiūlymą, kad štai vat, per televiziją įstoja auka, kuri pasiruošusi, jinai ten, čia nesimato, tačiau viršu, auka, kuri gali papasakot apie savo situaciją, kaip jie darbavo, kaip vyko viskas, kaip jinai paskui atsistoja ant kojų. Aš pasakysiu asmeniškai, aš tuo netikiu, to mano manimu tai yra neįmanoma, bet kolegos, taip sukaukė. Sukaukė, bet žinot, bet kai nematai veido. Nežinau, aš to nesu mačius niekada, nes šita grupė yra nesulyginama su jokia kita grupė. Kiti sako, važiuokit, buvę alkoholikai, jie pasakoja, ten buvę dar kažkas. Šita grupė ant tiek yra unikali, bet galbūt, bet yra, bet gėdim prokuroras Gediminas, kuris siūlė, gal jis užsienį matė kažką, galbūt tai yra įmanoma iš tikrųjų. Na ir viskas, ačiū. Tai aš iš tikrųjų noriu padėkoti Kristinai iš tai nuostabiai pranešėjai ir realiai, na, Kristina inicijavo šitą visą diskusiją, prasidėjo nuo jos ateimo į kabinetą pas Arūną, pas mane ir šitą konferenciją suorganizuoti. Ačiū Jums labai, Kristina, Jūs esate nuostabiai. Mūsų grupė iš tiesų buvo baudžiamosios teisės proceso aspektas. Tai šituo aspektu praktiškai vienas, kaip toks buvo paminėtas, tai yra įstatymiškai būtent šito įstatymo. Tai buvo gera idėja pasakyta, kad galbūt reikėtų bandyti aukas apsaugoti ir daryti iki teisminį tyrimą vieną kartą apklausimą, taikant tą pačią apsaugą, kaip yra nepilnametėms aukoms. Tai yra idėja tokia, kad galbūt įstatyminiam lygmenyje sureguliuoti šiek tiek kitaip. Aišku, kyla klausimų, ar nebus tuomet kituose nusikaltimuose pažeidžiamos pilnametės aukos, diskriminuojamos, lyginant su priekyba žmonėmis aukomis. Tai čia tą klausimą būtų galima jau mokslinių lygių pažiūrėti, padiskutuoti. Tada kiti aspektai iš tiesų labai susišaukia su jūsų pristatytais. Aišku, vienas yra priešingas jūsų pasakymui, tai yra priešingai, negu jūs sakot, kad mokykla turėtų labai įsitraukti, iš tiesų bent iš vienos mokyklos, kaip tik jie viską daro ir stengiasi, bet nėra pagalbos iš išorės. Tai yra pagrindinis nusiskundimas jau nebaudžiamuoju kaip tokių įstatymų, bet panaikinimų policijos inspektorių kaip tokių. Ir kad anksčiau, jeigu būdavo į ką kreiptis, koordinuoti, prižiūrėti, kad jie žino vaikus, žino teritorijas, tokia pareigybė panaikinta ir šiai dienai nėra pagalbos jokios. Išsikviečia pagal 112 ar kažkokį kitą pareigūną, jisai nieko nedaro ir tas vaikas yra paliktas savivalei. Tai tokia buvo pozicija. Tos, sakykime, kitos priežastys išvardintos, tai ne visai teisinio reguliavimo, tas, kas iš esmės buvo jau pasakyta pranešimų metu, tai aišku, pati opiausia matyt valstybės problema, tai finansų nebuvimas kaip toks, į ką viskas susiveda. Tada nusikaltimo aukos apsaugos mechanizmo nebuvimas praktikoje, ypatingai jeigu tai yra vyrai kaip tokie, jiems visiškai nėra kur pasidėti, jeigu moteris irgi yra sudėtinga. Dar proceso metu kažkokia globa yra teikiama, jeigu po proceso, ką jau ir jūs puikiai pasakėt, auka paliekama visiškai. Dar viena tokia galbūt praktinė procesinė problema, kad mes ir matom tą iš bylų ir studentam aiškindami, kad galbūt netinkamas nusikalstamos veikos kvalifikavimas pirminėje stadijoje. Tai yra daugelio atvejų pradžioje pradeda lyg ir priekybą žmonėmis tirti, o to geriausia atveju tai perauga į seksualinį išnaudojimą. Tai yra 300 ten atitinkamas straipsnis, kur organizavo, išnaudojo, o priekybą žmonėmis nelieka. Bet vėlgi tiek teismas, tiek prokuratūra liktai išstojo ir sako, kad jau šiai dienai ta situacija pagerėjo, kad vis daugiau tas pažeidžiamumas yra įrodinėjamas. Tai iš tiesų matyti, lyginant su ankstesne situacija gerėja, bet ne tiek, kaip mes norėtume. Na, aišku, pagrindinė praktinė problema trūksta specializuotų tyrėjų, būtent prekybai žmonėmis, ir sužinom, kad šiai dienai Kaune
šitose bylose šalia kitų dar bylų specializuojasi vienas tyrėjas, tai natūralu, kad fiziškai jis nėra pajėgus eiti rinkti tą informaciją ir to pasekoja matyt pati teritorija ir, sakykime, bendruomenės dydis tą kažkiek nulemia, lyginant, tarkim, ten su Tauragė, kur sakė geriausias ištyrimas, tai matyt Tauragė ir Kaunas nepalyginami miestai ir ten vienas kitą turbūt žino, Kaune tą padaryti nėra matyt manoma ir taip paprasta. Būtų apklausimi, tą mes pasakėm. Pažeidžiamo asmenų apibrėžimo problema dar šiek tiek šiai dienai, kur paminėjau, kad reikėtų galbūt įtraukti tas aukas. Inspektorius paminėjau. Nuolatinės pagalbos iš teisėsaugos nebuvimas, koordinuojantis nacionaliniu regioniniu mastu subjekto nebuvimas. Tai vėlgi problema ir su savivaldybė, ir jos pagalbos lietumu ir neefektyvumu iš tiesų šiai dienai. Tai yra, kad rašykit raštą, po pusės metų galbūt kažką pasakysim. Pagrindinės problemos yra vėlgi, teko susipažinti su 15 metais Teisės instituto išleista mokslo studija apie prekybos žmonėmis situaciją Lietuvoje. Tai ten pagrindinė vėlgi problema yra, kad sisteminio požiūrio trūkumas, kaip pagrindinė esminė Lietuvoje problema. Tai yra nekoordinavimas veiksmų, nacionalinių lygių nesėmimas tam tikrų programinių aspektų, ką ir matyt reikėtų nukreipti. Dabar lyg ir visus pasakiau. Taip, tai va to turbūt matyti ir reikėtų palinkėti, kad daugiau šnekėtų apie tai. Dar nepaminėjau, tiesa, taip pat kaip ir jūsų buvo mintis, kad gerųjų pavyzdžių masinės informacijos priemonėse. Begalinės toka. Yra pas mus masinės informacijos priemonės eina vis dar į tą blogį, tą išžagino, tą nužudė, tą pasmaugė, ten kažką kažkam padarė. O kad sėkmingai ištyrė, pasodino, tai ten tiek skiria dėmesio. O priešingai turėtų būti matyti dėmesys į geruosius pavyzdžius, kas paskatintų ir tas aukas būtų aktyvesnės. Tai to visiems ir linkiau. Ir tų renginių, kad būtų daugiau iš tiesų. Diskutuokim ir kelkim problemas. Na, aš pabaigau žodį tada jau tarsi, nors liko patys kantriausi ir ekskursija, kaip žadėjom, arūnai tikriausiai vyks. Na, aš manau, kad problemų yra skirtingi lygmenys, aišku, jeigu mes taip sistemiškai žiūrėjom šitos problemos. Na, jeigu mes paimsim tą makro lygmenį, ar ne, tai na, neatsistinai, iš tiesų, Lietuva yra tarp tų šalių, kuri tiekia daugiausiai vergų, ar ne, kurioje yra toks didelis alkoholizmo lygis, kur tiek daug vaikų yra vaikų namuose ir, na, kur žemiausias empatijos lygis nustatytas mokslininkų. Tai matyt yra sisteminė problema. Ir ta sisteminė problema matyt išplaukia iš to, kad na, žmogus šitoj valstybėj nesijaučia gerbiamas, nesijaučia svarbus. Ypatingai jis, jeigu yra paprastas vidutinis mažas žmogus. Na, mums svarbiausia yra krepšininkai, kurie laimi, mums svarbiausios Nobelio premijos, inovacijos, kažkokie dideli pasiekimai. Bet realiai tai valstybė prasideda nuo mažo žmogus. Ir tas mažas žmogus jis yra labai dažnai paliktas užžybyje ir to užžybio pas mus yra baisiai daug. Tai ir iš to užžybio, aišku, kyla visas šitas problemos, kurios, na, siekiama kažkaip užmiršti, nekreipti dėmesio, neskirti finansavimo ir panašiai. Tai čia yra tas makro lygmuo, kuris kūrė mums tą daugybę problemų. Jeigu jau kalbėti apie na, tą temą, kurią mes šiandien nagrinėjom, tai aišku, kad na, institucinė sistema su tą problemą nesustvarkys. Ir viskas turi prasidėti nuo to mažo žmogaus, tai yra kas yra arčiausiai jo. Tai yra seniūnijos, tai yra savivaldybės, tai yra socialiniai darbuotojai, tai yra galbūt galvoje mokyklos, ar ne, kurias siekiame regionuose uždaryti, nes ten mažai vaikų. Ten yra gyvenantis mokytojai, šviesų žmonės. Mes uždarom universitetus, aukštasias mokyklas regionuose. O tie šviesų žmonės, jie juk ir aplinkui kuria, dar daugiau šviečia kitus žmonės. Tai nuo to prasideda ir vystosi kitos problemos. Ir už tai, na, kiek man pačiai teko kaip pagrindinių teisų agentūros valdybos nariai susidurti, institucinė sistema pasitikėti neverta vien tik tai to burbulu, kuris turėtų veikti. Jis turėtų veikti per švietimo įstaigas, per savivaldybės, per nevyriausybinės organizacijas, per jų įgalinimą, tada galima tikėtis kažkokio tai rezultato. Na, toks, manau, ir šitos konferencijos apibendrinantis žodis, kad realiai reikia vykti visiems, jeigu norisi to rezultato. Tai ačiū Jums labai už tą kantrybę ir labai kviečiam tada dar apžiūrėti biblioteką. Ačiū.